Kauno rajone Nemuno žiedo lenktynių trasoje rikiuojasi Lietuvos policijos motociklai. Pareigūnai kartu su motociklų sporto entuziastais tobulina vairavimo įgūdžius, kad patruliuodami keliuose neatsiliktų nuo kitų vairuotojų. Su motociklu yra lengviau manevruoti tarp kitų automobilių. Ir jis greitesnė transporto priemonė, pavyzdžiui, jeigu yra šitie kiti eismo dalyviai, kurie nestoja, pavyzdžiui, su jais motociklu yra lengviau vytis, persekioti tokius vairuotojus. Tačiau yra daug rizikingiau, nes vairuotojams yra žymiai sunkiau pastebėti mus važiuojančius ant motociklo, negu važiuojančius tarnybiniame automobilyje. Atvažiavusiems mokytis, varžytis neleista. Instruktorių patarimas – važiuoti truputį lėčiau, nei norisi. Bus pačio motociklo valdymo ypatumai. Tai pagal gamintojo specifikaciją, kaip jis yra sukonstruotas, tai yra žiūrėjimas, gazo valdymas, kontravairavimas, guldymas, posūkių veikimas, posūkio planavimas, važiavimas trajektorijom pagal instruktoriaus parodytas klasikinės trajektorijas. Prieš važiuojant į startą visiems išdalinta lipni juosta. Jie liepta apsiklijuoti veidrodėlius ir spidometrą tam, kad važiuotų pagal tai, koks yra realus jausmas, o ne tai, ką rodo prietaisai. Ne vienas į trasą neišvažiuoja ir be specialios aprangos. Smagiai iš tikrųjų važiuoti. Gal ir nėra taip jauku, kai važiuoja sportininkai šalimais, bet šiaip gerai. Kai sportininkai važiuoja, pat pasitempia. Vos atšilus orams į gatves išvažiavę motociklininkai neslepia, kad gatvėse jiems pavojinga. Mašinų vairuotojai važiuojančių motociklais nepastebi. Baltą pasidariau motociklą, tai pastebi dabar baltą. O draugės tamsesnis, tai ir lėčiau pastebi. Sunkiau. Dalyvaujant eisme, iš šalutinio mane nutrenkė mašiną. Tai ne dėl mano kalties vyko. Tai va, bet motociklininkų niekas nemato, tai čia jau išbandžiau. Pareigūnai sako, kad motociklininkai dažnai viršė greitį. Mikliai manevruoja, todėl juos pastebėti sunkiau. Viena sąlyga tai yra didelis greitis, kita sąlyga yra, kad patenka į automobilio nematomumo zoną. Tai patys skaudžiausi eismo įvykiai, dažniausiai, kurie baigėsi ir žūtimi. Šiemet per avariją Panevėžio sankryžoje žuvo motociklo vairuotojas. Pernai keliuose žuvo 14 motociklų ir mopedų vairuotojų. Beveik visos nelaimės įvyko šviesiuoju paros metu. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.